Nieko, visų pirma, ačiū žaidėjams už kovą iki galo, sakykim, ko nepavyko įvykdyti per pirmus įsireikėlinius, sakykim, ketvirtam kelinį atstovėjo ir 2-2 susiginė, taip kad Pavelka ten užblokavo, taip kad ketvirtas kelinis, sakykim, pavyko mums. O tai už ką konkrečiai galima pagirti žaidėjus, kalbėtume apie žaidimo elementus? Tai visų pirma, kova, norėjo laimėti už tą norą laimėti, nes kiek matėm, klaidų gynybo tikrai daug buvo ir polimė sprendimų, bet už gerą kovą, už norą laimėti. Padarėt net 18 klaidų, varžovai tik 8, bet jūs laimėjot rungtynes, kad tai galima paaiškinti tok didelį klaidų skaičių. Sakykim, priimėm neteisingus sprendimus tam tikrose situacijose ir nesakyčiau, kad Klaipėda agresyviai gynėsi, paprasčiausiai neišskaitėm situacijos. Mhm. Neptūnui trūksta gal dar vieno sunkaus krašto, o jum tik, Baslykas, trečias iš esmės numeris, dažniausiai žaidžia trim gynėjais ir jie kažkiek to naudojasi, kai Gailius centravo prieš Karolį Gedraitį labai daug taškų pelnė. Ar dar iškosit trečio vieno numerio lengvo polė? Čia ne man klausimas, manau, mums užtenka to, ką mes turim. O Gailius, sakykime, pasinaudojo savo patirtim. Buvo situacijų, kur mes viską teisingai darėm ant to. Paus, sakykime, situacijų reikėjo tik rankas pakelt, Karolį nebauduot ir tegu metas savo tos, sakykime, fade-away metimus, ką mes atiduoti norėjom. O neleisti vidurį tiek. Aš manau, kad nebuvo pati didžiausia problema Gailius. Deivisas vėl buvo polimo lyderis, kaip to darė 4 klaidas, kaip čia jo žaidimą pakomentuotumėt? Geras žaidimas. Jisai yra žaidikas. Pavelka surinko 2 dublį, bet Nikolajus Mazuras, mačiau, tiniu metu labai dažnai šaukė. Ant jo kažko buvo nepatenkintas. Ne man klausimas, bet sakiau, kad daug kas darė klaidų, tai piko dėl gynybos, nes buvom sutarę vienaip, darėm kitaip, tai tik dėl to. Mazuras ant visų duoda velnių, jeigu nedaro taip, kaip susitarė, normalu. O Mazuras grįžtesnis už Antaną Sireiką? Sunku pasakyti. Trenis Sireika irgi griežtas. Suprantama. Na ką, ar neplanuojate, kada grįžti į vyriausią trenerio postą? Artimiausiu laiku tikrai neplanuoju. Pirmiausia, aišku, noriu pasveikinti Šiaulius su pergale. Žaidžia neblogą krepšinį, ne tik prieš mus, ir prieš tai tikrai rungtynėse ir su Vilkais solidžiai atrodė, ir prieš Rumunus gerai žaidė. Tai tikrai nesitikėjom lengvų rungtynių, tikėjomės sunkių. Aišku, rungtynės ir gavosi tokios taškas į tašką. Bet reikia pripažinti, kad tikrai turi neblogą kolektyvą, gerai subalansuotą komandą ir nėra lengva žaisti. Matosi, kad daro skautingą, truputėlį neleido mums daug atakuoti iš tolimų metimų, privertė daugiau vežtis po krepšių ir galbūt tas žaidimas mums truputėlį ir netiko. Tai tikrai dar, kad noriu pasveikinti Šiaulius su pergalė. O ko galėtumėt paaiškinti tokį tragišką tritaškių pataikymą? Vienas iš 12 tritaškių. Ir 16 baudų prametėt, 57% taiklumą. Čia turbūt antra komanda LKL atvažiuoja ir turbūt 16 baudų prametė, kad toks, sakyčiau, sutapimas, ne, nes Vilkai irgi lygiai taip pat buvo. Nežinau, sunku pasakyti, tikrai nieko nesportavom kitaip, nieko nedarėm. Galbūt tų tokių situacijų mes nebuvo labai irgi gerų, bet ir laisvi lygtais nepataikėm. Bet visą laiką bus taip, kaip žinia, kad vieną dieną tu turėsi pataikymą, ir fantastinį kitą kartą gal ir laisvas nieko neįmest. Man daugiau iš tikrųjų krenta mūsų gynyba ir tokio daugiau žaidimas su priešininku stipriosiam ir šilpnosiam pusėm, tai truputėlį iš to vietoj, manau, tikrai nesusitvarkėm. Praleido 30 taškų vien per pirmą kėlinį, per ketvirtą 26, kas buvo blogai gynyboje, nepavyko su Deivisu sutvarkyti, kas dar? Daugiau reikia individualiai žiūrėti apie sistemos kaip sistemom, bet visą laiką yra individualus darbas gynyboje ir tikrai žaidimas su priešininkos stipriosiam, silpnosiam pusėm, tai turbūt gavosi, kad ne iki galo žaidėjom išaiškinau, ką kaip tai yra, gal tai, bet esam nauja komanda, manau, šito vietoje dar turim tikrai pasitemti ir dirbti. Šiaulių atsarginiai žaidėjai pelnė 40 taškų, jūsų 6. Tai galėtumėt
paaiškinti. Sarginiai, tai mūsų rotacija gal mažesnė buvo, tai čia, sakau, kartais jūs užduodat klausimą, kad, nu, kai tu realiai rotuoji grubiai 8-9 žmonėm, tai startinis penketas žaidžia 5 žmonės, o sarginiai žaidžia 3, tai 5 žmonės surenka dažniausiai daugiau taškų, logiškai, matematiškai, ne? Tai, kad nelabai norėčiau kreipti šitą dalyką. Truko žaidėjų mums poros dar nuo sol, tai visur, tai va. Tai Sargiūnas ir Girdžiūnas, jau po savaitės girdėjau turiu pasirodyti, ar ne? Girdžiūnas apsirgo, tai tikiuosi, kad jau kitom mokinėm tikrai bus, o Sargiūno situaciją žiūrėsim eigoj dar. Tai turiu kažkada kitą savaitę jau daryti vėl tyrimus ir matysim. Dar vieną dalyką noriu paklausti. Nu, iš esmės turi tik vieną sunkų kraštą, Tima Lambrechtą. Ar ieškosi dar kokio tos pozicijos žaidėjo, ar ne? Nu, norai būtų turėti dar vieną, o galimybės tai yra tokios, kokios yra. Tai kažkaip tai žiūrėsim, kalbėsim, bandysim. Negaliu atsakyti šitą klausimą dabar.